Klausymas. Kokių profesijų žmonės kalba apie drabužius? Darbe mano drabužiai balti, baltas švarkas arba chalatas, baltos kelnės, baltos kojinės. Niekada nereikia galvoti, ką rengtis, kai einu į darbą. Darbe vilkiu tik kostiumą. Mėgstu šviesių spalvų marškinius. Visada esu su kaklaraiščiu. Man patinka įdomus ryškių spalvų kaklaraiščiai. Mėgstu elegantiškus drabužius. Dažniausiai dėviu kostiumėlius. Labai patinka įvairūs šalikėliai ir skarelės. Į darbą dažnai einu su kelnėmis, bet džinsus dėviu tik laisvalaikiu. Mano drabužiai turi būti patogūs, nes dažnai sėdžiu ant grindų, žaidžiu su vaikais. Paprastai dėviu kelnes, dažniausiai džinsus ir megztinį, o vasarą marškinėlius. Į darbą niekada neinu su sijonu, bet po darbo mielai dėviu sukneles ir sijonus. Man patinka kasdien dėvėti džinsus ir megztinį. Man būtų sunku dėvėti klasikinius kostiumus. Nemėgstu juodos spalvos tvarkingų drabužių. Kai pradėsiu dirbti, turbūt reikės rengtis kitaip.